kada pralaimi, galvai sukasi, žinot, nedaug minčių. Nu ką, reik pasveikinti Panevėžį praėjus vėl etapą. O mes, nu gaila, aišku, gaila, stengiamės. Ir nu ką daugiau galiu pasakyti, padarėm per 10 minučių keletą grubių klaidų ir turim dabar pasekmes. Ir vėl tas pats per tą patį, žiūrėsim video, bandysim taisyti. Bet aišku, pripažinsiu paprastai, Panevėžio žaidėjai turi daugiau žaidėjų, kurie turi aukštesnį meistriškumą, sakykime, ir tas davė jiems naudos dėl to ir rezultatas toks dabar. Kiek galbūt iš tų visų vėžių išmušė ir visa ta koronaviruso situacija, kuri būtent jūsų komanda užklupo? Ai, niekada nėra malonus pašaliniai dalykai, žinot, o nežinau šiandien, kas, sakykim, žaidėm pirmą kėlinį, turėjom planą, vykdėm, matėm, įsimušėm įvartį, tai vadinasi, nepakišo mum daug kojos, o dėl antro kėlinio, nežinau, reik žiūrėti kažkur, kodėl mes sustojame tas, sakykime, žaisti tas keletą minučių, kada praleidom įvartį ir turbūt kažkur kažkokias problemos yra ir žiūrėsim, jas manysim taisyti. Tai tiek. Būtent jau laukia artimiausios rungtynės su to pačiu Panevėžiu jau lygoje. Šį šeštadienį kiek tikėtina pamatyti galbūt tos žaidėjus grįžtančius iš izoliacijos, iš karantino? Ne, tai tikėtina visi bus. Mes neturim ne vieno izoliacijų, ne vieno karantinė, mes neturime. Turime keletą traumuotų žaidėjų ir viskas. Ir visi yra pasiruošę, kas išsigydys traumas, tie gali žaisti. Ir vėl bandysim susidėlioti ir kursim planą ir bandysim kažkaip bent revanšuotis. Panevėžys yra ta komanda, iš kurios dar šiemet netimėm taškų, iš visų kitų atimėm. Tai tikiuosi, kad šį šeštadienį netimsime taškus ir tiek.